Reikia vaikai, kol niekas neina, aš pastovėsiu čia po medžiais. Niekaip negaliu įbristi niekur į mišką, nes tada prisemčiau pilnus batus. Štai pasaka Astridos Lindgren, karalaitė, kuri nenorėjo žaisti. Gyveno kartą karalaitė, kuri nenorėjo žaisti. Ji buvo vardu Liselota. Jos garbanos buvo šviesios, o akis žydros, kaip bemaž visų karalaičių. Karalaitė turėjo kambarį pilną žaislų. Ten buvo nuostabių lėlių baldų ir virtuvėlių, su tikrų tikriausiais puodais ir kavinukais. Buvo visokiausių žaislinių žvėriukų, minkštų žaislinių kačiukų ir gauruotų žaislinių šuniukų. Buvo dėžučių su kaladėlėmis ir dėžučių su dažais ir sąsiuvinių su piešiniais, kuriuos reikėjo nuspalvinti. Pagaliau buvo tikra parduotuvė, o jos stalčiuose razinos, migdolai, cukrus ir saldainiai. Nepaisant to, karalaitė nenorėjo žaisti. Vieną kartą jos mama karalienė, matydama, kad Liselota sėdi ir nuobodžiauja gražiajame žaislų kambaryje, labai nuliūdo. Liselota, paklausė karalienė, ar tu nežaisi? Ne, žaisti visai nemalonu, atsakė Liselota. Gal tu norėtum naują lėlę gauti? Klausinėjo karalienė. Ne, ne, prieštaravo Liselota, aš visai nemėgstu lėlių. Tada karalienė dingtelėjo, kad Liselota tikriausiai sunkiai serga. Ir ji paskambino telefonu karalaitės rūmų gydytojui, kuris tuoj pat atvyko ir paskyrė jai naujų vaistų. Dabar ji tikrų tikriausiai taps žvali ir linksma ir pradės žaisti, tikino gydytojas. Tačiau vaistai nieko nepadėjo. Liselota stengiasi būti paklusni, pasiemusi lėlę su žydra suknele. Ji pervilko ją raudoną suknelę. Ant mažų mažutėlių pakabukų kabėjo galybė lėlių suknelių ir galima buvo rinktis iki valiai. Apvilkusi lėlę, Liselota pažvelgė ją ir tarė. Esi tokia pat bjauri kaip ir pirma. Paskui sviedė lėlę į kampą ir ėmė verkti. Karalaitė gyveno baisiai gražiuose rūmuose su savo tėčiu karalium ir savo mamyte karalienė. Ir su šimtu rūmų damų ir aibė dvariškių. Visose rūmuose nebuvo ne vieno vaiko. Kadangi Liselota neturėjo nei brolių, nei seserų, ir kadangi karalienė manė, jog karalaitėms nedėra žaisti su tokiais vaikais, kurie patys nėra nei karalaitės, nei karalaičiai. Taigi Liselota niekados nebuvo mačiusi vaikų, ir ji buvo įsitikinusi, kad žemėje gyvena tik suaugę žmonės, ir kad ji vienui viena yra maža. Kartais kuri nors rūmų dama bandydavo žaisti su Liselota, bet karalaitė išrodydavo, kad tai neregėtai kvaila. Ji tada sėsdavo ant kėdės ir tylėdavo. Rūmai stovėjo dideliame sode, kuris supo aukštą mūro sieną. Per tą sieną vyniojosi gražios rausvos rožės, tačiau vis dėlto tai buvo mūro siena. Pro ją nebuvo galima pasižvalgyti ir pamatyti, kaip atrodo pasaulis anapus jos. Suprantama, šioje sienoje buvo aukšti prašmatnus vartai iš aukštų geležinių grotų. Jie atsidarydavo ir užsidarydavo kiekvieną kartą, kai tik karalius išvažiuodavo savo aukso karietoje, pakinkytoje 6 baltais žirgais. Tačiau vartus visada sergėdavo karaliaus kareiviai, todėl Liselota nenorėdavo ten vaikščioti. Ji buvo kiek nedrasi. Bet tolimiausiame sodo užkampį užtiko kartą karalaitė mažučius geležinius vartelius sienoje. Ten nebuvo sargybinių, nes varteliai buvo užrakinti. O raktas, kaip ir dera, kabėjo čia pat ant kablio.
Dažnai, labai dažnai, karalaitė sustodavo prie šių vartelių ir dairydavosi pro juos. Kartą atsitiko keistas dalykas. Karalaitė, priejusi prie vartelių, išvydo, kad anapus jų stovi žmogus, niekiek nedidesnis už ją pačią. O stovėjo ten maža mergytė, visai tokio pat mažumo, kaip ir karalaitė. Nors ji ir nevilkėjo šilko suknelę, o tik medvilninė languota. Liselota neregėtai nustebo. Kodėl tu tokia maža? Paklausė ji. Tuoj mes atsiversim kitą puslapį. Netaip lengva. Neturint kur atsisėsti. Turbūt nesu mažesnė už tave, atsakė mergytė. Vardu Maja. Na taip, tas teisybė, sutiko Liselota. O man matės, kad tik aš viena esu maža. O man matos, kad mudvi abi esame pakankamai didelės, ir tu ir aš, tarė Maja. Kad tu pamatytų mano broliuką, jis va toks. Ir Maja rankomis parodė mažą gabalėlį ore. Liselota baisiausiai apsidžiaugė. Kas galėjo manyti, kad esama žmonių tokių pat mažų kaip ji? Negana to, esama dar mažesnių. Atidaryk man vartelius, galėsime abi žaisti, pasiūlė Maja. Oi ne, prieštaravo Liselota, kas gali būti blogiau žaidimą, negi tu žaidi? Žinoma, sužuko Maja, žaidžiu šitaip, žaidžiu anaip, žaidžiu va ir va kaip. Su ta savo lėlyte. Ji išsitraukė kažką, kas labiausiai buvo panašu į pliauską, apmuturiuota kažkokiais skudurais. Tai buvo lėlė, drožta iš medžių. Gal kadais ir turėjo jį veidą, o dabar jos nosis buvo nudaužta, o akis Maja pati pripiešė spalvotais pieštukais. Liselota niekados nebuvo mačiusi tokios lėlės. Ji vadinasi Piutan, paaiškino Maja. O kokia į mandagi? Galbūt su Piutan geriau bus galima žaisti, negu su kitomis lėlėmis, pamanė sau Liselota. Šiaip ar taip, malonu buvo atsidurti dviese su kažkuo, kas nebuvo didesnis už ją pačią. Liselota pasistebė ir atidarė Majai vartelius. Šiame sodo užkampį auga aukšti alyvų krūmai. Mergaitės pateko tartum į tikrą pavėsinę, kurioje niekas negalėjo jų matyti. Puiku, sušuko Maja, mes žaisime, tartum čia gyventume. Mes žaisime, kad aš esu mama, tu tarnaitė, o Piutan mažas vaikelis. Nejaugi, nustebo Liselota. Bet tu, būdama tarnaitė, negali vadintis Liselota, kalbėjo toliau Maja. Aš tave vadinsiu tik Lota. Nejaugi. Vėl pakartojo Liselota ir jos pradėjo žaisti. Iš pradžių jie dviem niekaip nesisekė, kadangi Liselota, tiesą sakant, nežinojo nei koks tarnaitės darbas, nei kaip mažus vaikus prižiūrėti, bet kažkaip visko išmoko. Vis dėlto malonu žaisti, manė savo karalaitė. Netrukus šeimininkė turėjo išeiti į miestą pirkinių. Dabar, Lota, prašom pašluoti grindis, pasakė šeimininkė griežtų veidų. Ir prašom neužmiršti, kad 12 valandą reik papenėti Piutan klyjukais, o kai ji bus šlapia, reikia ją pervystyti. Gal aš ir sugebėsiu, atsakė Liselota. Tau negalima šitaip atsakinėti, pamokė ją Maja. Tu privalai atsakyti. Gerai, šeimininkė. Gerai, šeimininkė, pakartojo Lota. Paskui šeimininkė sau nuėjo. O Lota pašlavė grindį šluotą, pasilauštomis šakelėmis nuo krūmų. Tada pamaitino Piutan klyjukais ir aptvarkė ją kuo gražiausiai. Netrukus grįžo šeimininkė ir parnešė cukrų, špinatų ir dailų veršienos gabalą kepsniui. Liselota iškart pastebėjo, kad cukrus – tai tik smėlis, špinatai – alyvų lapai, o veršiena kepsniui – paprastas pagaliukas.
Ir kaip jie dviem sekėsi vaidinti suaugusias. Ak, kaip tai buvo malonu. Karalaitės skruostai, paraudo, akis blizgėjo. Paskui šeimininkė ir Lotas spaudė sūrį. Vadinasi, sunkė avietės per gražią karalaitės nosinaitę. Ir aviečių sunka varvėjo ant jos rausvo šilkinės suknelės. O karalaitė kaip gyva nebuvo taip smagiai žaidusi. O rūmose tuo tarpu buvo pakilęs didelis neramumas ir sujudimas, kur prapuolė karalaitė. Dvariškiai ir rūmų damos išbėgo jos ieškoti, o karalienė verkė ir taip pat ieškojo. Pagaliau karalienė rado Lise Lotą toli sodo užkampį už alyvų krūmų. Vaikuti, mielas, sušuko karalienė, brangioji Lise Lota, juk šitaip nedėra elgtis. Tada Lise Lota ėmė verkti. Oi, mamytė, palik mus, juk mudvi žaidžiame, sušuko ji. Karalienė atidžiau pažvelgus išvydo sūrį, špinatus, veršienos kepsnį, piutan ir visą kitą. Vaizduokite savo, karalienė iškart suprato, kad tai Maja išmokė karalaitę žaisti. Ir kad dėl to karalaitės skruostai tokie užraudė, o ji pati tokia susijaudinusi. Iš to galima spręsti, kad karalienės būtų gana išmintingos, kadangi ji beregint nusprendė, kad Maja turės kasdien ateiti ir su karalaitė žaisti. Galite įsivaizduoti, kaip nudžiugo abi mergaitės. Jos susiėmė už rankų ir pasileido šokti. Mamytė, kodėl niekados nepadovanoji man tokios lėlės kaip Piutan, su kuria galima žaisti? Klausinėjo Lise Lota. Į jo žodžius karalienė tiek te galėjo atsakyti, kad ne vienoj prašmatnioj parduotuviai, kurį pirkdavo karalaitį žaislus, niekados nebuvo mačiusi tokios lėlės kaip Piutan. O dabar Lise Lota taip labai troško turėti visiškai tokią lėlę kaip Piutan, kad karalienė pagaliau paklausė, ar Maja nenorėtų apsikeisti, pasimti kurią nors Lise Lotos lėlę. Iš pradžių Maja neklausyti apie tai nenorėjo. Karalienė vis dėlto prikalbino ją, kad ji bent nueitų į rūmus drauge su jomis Lise Lotos lėlių pasižiūrėti. Įėjusi karalaitė žaislų kambarį, Maja išputė akis iš nustebimo. Niekados ji nebuvo mačiusi tiek daug žaislų ir iš pradžių manėsi patekusi į žaislų parduotuvę. Vajetau, kiek lėlių, sušuko ji. Gali pasiimti, kokia tik tau patinka, kad tik aš gaučiau Piutan, prašė karalaitė. Maja pažvelgė į Piutan. Paskui visas tas gražiasias lėlės, kurios mokėjo užsimerkti. Kaip gyva nebuvo turėjusi tokios lėlės. Na kągi, tarė jį pagaliau, aš privalau galvoti ir apie Piutan likimą. Tokio gero gyvenimo kaip čia. Ji niekados mano namuose neturės. Pas mane ji miega senoje batų dėžėje. Pasiimk ją. Ačiū tau, ačiū, sušuko laiminga Lise Lota, juk tu kasdien ateisi jos aplankyti. Žinoma, pritarė Maja, tačiau ji nebežiūrėjo į Piutan, tik į didžiulę lėlę su tamsiom garbanom ir šviesiai žydra šilkinė suknelė. Ar aš galiu šitą pasiimti, sušnapždėjo ji. Liselota tuoj sutiko, o kai Maja apkabino lėlę per juosmenį ir prisispaudė jos pilvuką, lėlė sušuko, mama. Dabar man jau reikia eiti namo ir parodyti ją savo mamytei, sušuko Maja ir paskui greit nudūmė rūmų laiptais ir išbėgo už rūmų vartų, stipriai glausdama prie savęs lėlę. Ji tiek džiaugiasi, kad užmiršo pasakyti sudie. Rytoj vėl ateik, šaukė ją į kandin Lise Lota. Tikriausiai, atsakė Maja, ir jau jos kaip nebūta. Mano gražumynė, mano nuostabusis vaikeli,
kalbino Liselota lėlę Pjutan. Dabar aš tave paguldysiu. Liselota turėjo keletą lėlių vežimėlių, tačiau vienas buvo pats gražiausias. Jame gulėjo kažkokia kita lėlė, bet Liselota sviedė ją ant grindų. Pjutan buvo paguldyta ant rožinių šilkinių, gėlytėmis išsiuvinėtų paklodžių ir užklota šviesiai žalias šilkinę anklodę. Ji gulėjo su savo nudaužta nosim, dažytas akis įbedus į lubas, tarsi negalėdama įtikėti, kad visa tai teisybė. Aš jums parodysiu dar paveikslėlį. Gerai? Va. Štai. Karalaitė ir mergytė. Na ką, iki pasimatymo, vaikai. Manau, kad poryt. Būkite geri.